Labas vakaras, futbolo mylėtojai. Mes Šiauliuose, kur netrukus startuos pirmosios lygos rungtynės tarp aikštės šeimininkų Šiaulių futbolininkų ir Kauno Hegelmann Litauen. Nėra pražangos. Šansas kauniečiams, reikia galvoti, kaip nepaleisti. Nėra pražangos. Ir čia dar vienas smūgis, kamuolys vartų tinkle. 1-0. Kamuolys vartų tinkle 1-0. Šiaip būtų įdomu pamatyti situaciją, ar laikinti kovo svečiai, man tos visus buvo pažiūrėjęs, kuris laužinėjo kamuolį, čia Armanavičius, perdavimas atgal, smūgis, 2-0, Klaudijus Upsas, dvigubina skirtumą, o pirmojo kėlinio herojus yra Vilius Armanavičius. Prie įvarčio jis įsirašo ir rezultatyvo. Hegelmann komanda, jų atakos tapo žymiai pavojingesnės ir šiauliečių klaidos lėmė tuos į du įvarčius. Čia galimybė mušti ir trečiai, 3-0. Labai ilgai laukti nereikėjo. Rimvydas Lipnevičius pasinaudoja idealiu komandos draugo perdavimu ir panašu, kad padėtas gražiai tęsiasi ataka, 11 metrų baudinys, kiti įvarčių mušusių futbolininkų gretas, įspūdingas smūgis, 4-0, 73 minutės jau yra pabėgusios nuo rungtynio pradžios ir tai yra, dabar jau aišku, kad tai yra trečiasis Šiaulių komandos pralaimėjimas iš eilės.